Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausotės žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Keliai Lietuvoje geri. Pastaraisiais metais jie tik gerėja. Tai yra daugėja asfaltuotų ir vis mažiau lieka žvirkelių. Tačiau yra žmonių mėgstančių nusukti nuo kelio, pakeliauti bekelę ir pamatyti kitokią Lietuvos gamtą. Apie tai šios dienos laidoje kalbame su kelionių bekelę organizatoriumi Vaidu Morozu. Vaidotai, laba diena. Tai pradžiai turbūt apie kelionės bekelę arba kelionės nusukus nuo asfalto, kadangi esat organizatorius, kokie žmonės renkasi, kodėl jie nori važiuoti truputį sudėtingiau, turbūt taip reikia vadinti, ir ką galima pamatyti kitokio, nei važiuojant tradiciniais keliais. Sveiki. Kaip jau pirmam sakiny, toks lietuviškas lyg ir netitikmuo gaunasi. Žodis bekelė, tai kaip ir reikštų, kad važiuot per pievas. Tai per pievas važinėjimas nėra skatintinas, kaip ir per miškus ir kitokius dalykus. Vien dėl to jau į žodį visureigis daugelis visuomenės reaguoja pakankamai neigiamai. Todėl, kad tu gali gražiai važiuot, nekeldamas dulkių, neskubėdamas per kaimą, bet didelės nuostabos nebus, jeigu kaimietis mes į tave akmenį, nes tie, kurie prieš tai važiavo keldami dulkės ir bekelė, yra įsirėžę jiems į atmintį ir supykdę. Tai vat, tos kelionės, kurias aš organizuoju, jos nėra bekelės, o jos yra, gal sakykim, mažai važinėjamais keliais, bet pagrindinis kriterijus tų kelionių maršrutų, tai kad kelias būtų servitutinis, tai reiškia, kad jisai gali būti pravažiuojamas legaliai, bet kokia transporto priemonė, na, išskyrus pavasarį, kai būna pažliugę, būna pribojimai dėl svorių, bet mūsų automobiliai, nu, į tą kategoriją neįeina. Tai reiškia, kad vis tiek tie keliukai yra, nu, vis tiek vadinkim juos keliukais, bet turbūt jau reikalingos šiek tiek specializuotos transporto priemonės, automobiliai, ar ten nesvarbu keturačiai, ar motociklai, ar kažkas. Ką reikia žinoti žmogui visgi taip pradžiai pagalvojusiam, kad, nu, norėčiau, matau, reiškia, važiuojančius visureigius, norėčiau ir aš taip pabandyti. Ką jam reikia žinoti? Ar jam reikia bėgti, pirkti kažkokį visureigį, tada pridaryti klaidų? Ar jam reikia tiesiog pasibandyti, kažkur išsinomuoti, kaip teisingiausiai elgtis tokio keliavimo norėtojui? Situacija tikrai, kad tokia ganėtinai daugiabriaunė. Mano pirmas visureigis, kuriuo aš pradėjau keliauti, tai buvo Vazdu 101, jeigu neklystu, paprastas žigulys. Tiesiog užsidėjau padangas piktesnės ir jau džiaugiaus, kaip jisai visur gali pravažiuoti. Po to įsigijau Honda Civic Shuttle 4 varančiais ratais, tai jau ten buvo iš vis visureigis. O dabar, kur ruošiu maršrutus ir organizuoju jų kelionės, tai faktiškai galima keliauti bet kokiu, gal netgi ir dviem varančiais ratais automobiliu. Tiesa, jis turėtų turėti šiek tiek didesnę prošvaistą. Pagrindinis dalykas. O kaip kartais žmonės tikisi ir, pavyzdžiui, į tavo renginį ateina užsimovęs britkelnės iki pažastų, kartais juokingai atrodo, nes žmogus matyt ne visai supranta, kur ateina. Ne, mes iki kaklų į purvą nelendam ir mūsų maršrutais galima, kaip jau minėjau, keliauti bet kokiu automobiliu turinčiu didesnę prošvaistą, nes dabar pakankamai daug kas yra įsigyję įvairių, ar tai Toyotos, ar RAV4, sakykime, būna tik tai vienu tiltu varomos. Taip, dabar dauguma suvų yra. Prošvaista jos turi padidinta ir jeigu ten kokia nors jau sudėtingesnė vieta ar šlapesnė, tai gal netgi didesnis nuotykis tam žmogui bus, kurio automobilis varomas tiltu, bet jeigu vienu tiltu, bet jeigu esi bent kiek pasiruošęs, tai visur gali pravažiuoti ir visos tos kliūtis, kurios jiems numatytos maršrutose yra įveikiamos. Bet tuo pačiu ir akcentuoju, kad negalima taip sėsti ir išvažiuoti, vis tik tai čia kelionė yra nestandartiniais keliais, tai niekada netrukdo įsimesti lentgalį kokį, kastuvą, damkratą pasitikrinti. Va, labai, labai gera vieta, iš tikrųjų reikia iškart patarti, nes žmonių, na, net nebūtinai tie, kurie ruošiasi keliauti bekeliai, bet šiaip savaitgaliui važiuoja.
tai palyja, tai ne į tą keliuką įsuka ir jau, kaip sakyt, nebėr kelio atgal. Ką reikėtų turėti automobilyje, jeigu šiek tiek rizikuoji nusukti į tokį miško tankmę ar link upės pavažiuoti nežinomų keliukų? Kas yra svarbiausi keli dalykai, kuriuos reikėtų turėti susiruošus? Tai dalykas, numeris vienas, kaip bebūtų keista, tai yra manometras, matuot slėgį padangose. Kažkada tai teko organizavau, bet tiesiog buvau kaip instruktorius ekstremalaus vairavimo mokymuose ir demonstravom pasieniečiams, kaip iš visureigių galima daugiau išspausti. Tai didžiausią efektą visiems paliko, kokį duoda efektą nuleistas iš padangų oras. Ir nereikia bijoti, jeigu važinėjom, sakykime, kažkur ten su 2,5 baro išleidė iki 1,5, automobilio pravažumas neįtikėtinai padidėja. Nes padanga susiploja, žymiai didesnių plotų kontaktuoja su gruntu ir visiškai kitas pravažiavimas. Aišku, po to, po manometro, tada reikėtų dar antrą dalyką, tai kompresorių turėti išvažiavus iš tos pievos vėl, kad prisipūstum padangas. Taip, šitas tai yra tikrai ir teko man matyti kažkada labai charizmatiškų pavyzdžių, kai su pakankamai gerais visureigiais, bet su dideliu slėgiu padangose žmonės stringa ir staiga atvažiuoja koks tai, na, sakykime, vietinis žmogus ten su kažkokiu vos ne maskvičium ir privažiuoja kitos vietos, paklausia, sako, gal jum padėti ir nuvažiuoja toliau, visi stovi apakę ir galvoja, kas čia buvo. Nieko nebuvo, paprasčiausiai slėgis teisingas padangose ir jis važiuoja tuo smėliu. Tai ta taktika, jinai visur ir Dakare, ir Lietuvoje turbūt veikia vienu. Kas dar? Na, jeigu tiesiog neturim tos prošvaistos tokios ir vis tiek parizikavom įlysti kokią bėdelę ir jau ten nebepadeda padangos, nes ratai plevesuoja kaip ausis. Ką dar reikėtų turėti? Yra labai nesudėtinga, tai visiškai neužima vietos. Tiesiog bagažinėje atsipjauti, įsidėti pagal bagažinės matmenis 2 lentas, kurios atsiguls ant dugno, užims ten 1,5 centimetro tūrio ir va tos lentos, kad turėtum kažką tai pakišti ką po ratais. Ir sakykim, kartais gal net ir turi ką pakišti po ratais, bet smenga dankratas į žemę, negali mašinos pakelti, tai tą lentą gali panaudoti ir kaip pada dankratui. Ir trečias dalykas, tai yra kastuvas, o čia žmonės, kažkaip tai nežinau, kodėl tiek parduotuvėse tų visokių žaislinių kastuvėlių yra, tai kariškų kastuvėlių, joks žaislinis, joks kariškas kastuvėlis, kada automobilis guli ant pilvų, jum nepadės. Mašinoje reikia turėti pilnų išmatavimų tikrą kastuvą, tik tai su juo gali iškasti iš po pilvo smėlį ar purvą ir tada mašina nesunkiai išvažiuos, arba sniege. Sakykime, mašina pasikabino ant pilvo, ratai kabo ore, sukas, jinai nevažiuoja, nu, su žaisliniu kastuvėliu ten nepasieksi po pilvų iškast. Jo, iš tikrųjų, ten turbūt esu pats patyręs tokį, kad net nesu žaisliniu kastuvėliu buvo nelengva, vadinkim, labai nelengva ir netrumpai truko. Tiesiog dviese pasikeisdami kasim gerą pusvalandį ir su geru kastu. Tai nu, su žaisliniu. Tai yra nuotykis, tai yra sunkumai, kuriuos reikia nugalėti. Tuo mes ir važiuojam nuo kelio, tai ir išvalo mūsų smegenis ir jeigu nuotykių ieškai ir jų randi ir po to grįžti gyvas ir sveiko automobilių, tai viskas kaip ir pasisekė. Bet šiaip šio laikinė visuomenė yra kompiuterizuota ir turbūt į daugelį dalykų, netgi bekelėje vis tiek tą žodį panaudosiu, žiūri kaip į kažkokį kompiuterinį žaidimą. Deja, iš tikrųjų taip nėra. Ir norint tą nuotykį paruošti, neužtenka ten escape mygtuko. Reikia pasiruošus būt ir tada viskas bus gerai. Tai vat šitie trys pagrindiniai dalykai. Nes, pavyzdžiui, dabar yra atsiradęs, vat irgi Facebook'e pakankamai populiari grupė, 4x4 SOS, atrodo, taip vadinasi. Bet aš dabar galvoju, jeigu esi save gerbiantis vairuotojas, offroaderis, jeigu tu skambini į tą grupę, kad atvažiuotų ištraukt, reiškia, arba tu nepažįsti savo automobilio, arba tu nepažįsti savęs, arba tu neturi draugų. Sako, ieškojau galimybių ribų automobilių. Nu, tai tu, jeigu tu ieškai ribų, tai būk pasiruošęs, ką darysi, kai surasi tas ribas. Nu, tiesiog aš neskambinau nei karto į tą pagalbos telefoną ir nemanau, kad reikės. Gal aš čia pasirodys, kad giriuosi, bet pastaruosius kokį 15 metų, nors
tikrai daug važinėjau tokiais keliais ir renginius darau. Man jokios pagalbos nereikėjo, tiesiog kada pažįsti automobilį, žinai savo galimybes, iš karto gali prognozuoti. Ir jeigu matai, kad čia gali sėst pusdieniui, nu, tai gal paieškoti aplinkinio kelio apvažiuot. Nu, nebent ten pajūti kažkokį tai malonumą ypatingą, kada iki ausų purvinasi ir ten bėgioja apie tą automobilį. Tai gali būti įvairių žmonių. Aš tai dar sakyčiau, kad, nežinau, turbūt dar patarčiau, kad jeigu taip mėgėjiškai važiuoja, gal turėti tą... kokį nors trosą, nu, vis tiek, nes jeigu... Trosą, kad atvažiuotų ir galėtų tave ištraukti. Kad kiti ištemtų, jeigu netyčia. Nu, kaip ten sakė, kuo geresnis visureigis, ten traktoriaus toliau eiti. Tai jeigu tas visureigis pusė bėdos, tai tas traktorius nebūtinai turės kuo tave ištraukti, nors jisai bus. Tai troselį gal irgi kokį vertą. Antra vertus, tai vėl toks, kaip pasakyti, sakykim, tu nesi kažkoks offroaderis, bet esi grybautojas. Tai toks kaip ir grybautojų rinkinukas būtų, kaip jau minėjau, manometras, kastuvas, pora lentgalių ir dar galima už 30 eurų nusipirkti senukose rankinę gervytę, skriemulį. Ir tada tikrai iš visur išsitrauksi, aišku, užtruksi laike, bet nereikės... gėdingų telefonų tuos skambinti, kad aš žioplys, aš va taip ir anaip, padėkit, atvažiuokit mane išgelbėt. Išsigelbėsi pats. Taip, nu, mūsų laidoje vis tiek norisi pasakyti ypatingai kažką tiem žmonėm, kurie norėtų, bet ten nedrįsta, kažko tai bijo, nes aš net nebijoju, Vaidu, tai kad tie žmonės, kurie ateina su aukštais guminiais batais pas jūs, jie būna pasižiūrėję į jūsų pasiekimus bekelę sporte ar dar kažką ir vizualizuoja, kad galbūt ir jam reikės važiuoti tenai, kur važiuoja sportininkai su specialiai ruoštais automobiliais, tai yra turbūt visiškai kitas pasaulis ir kita technika turbūt, na, sakykim, varžybinė. Kada nemažai avarijų atsitinka po ralio varžybų, kada žiūrovai prisižiūrėja, kaip važiuoja sportininkai, su savo automobiliu ir ruošvę ant galinės sėdynės bando išimt posūkį. Kaip ten sako, dabar žiūrėk, kaip reikia. Tai va. Tai čia nėra tai, bet dar aš pastebėjau tokias tendencijas, kad vis tik tai tas purvo troškimas tokia liga, ją persergama. Ir žiūrėkim, tie pirmieji offroaderiai, kurie lysdavom į purvus, faktiškai visi dabar perėjo arba į rimtą sportą, kaip antai Dakaras, arba į kažkokias tai keliones, o į purvą murdytis vėl ateina jaunimas. Tai turbūt, kad gal tas purvas reikalingas tam, kad įgyt patirties, bet norėtųsi, kad ta patirtis būtų įgyjama būtent varžybose, legaliai, o ne taip, kad aš irgi paskelbiau savo maršrutus internete parduodamus, gavau tokių kritikos, kad kaip jūs čia važinėjat, jūsų trasos čia per draustinius. Tai ilgai teko aiškinti, kad visų pirma, mes važinėjom ne trasomis su servitutiniais keliais, antra vertus, nu, mes drausmingai važiuojam. Čia ir yra turbūt, kad ne tai, kad menas, tiesiog tam tikras žinių bagažas turi būti važiuoti taip, kad nu, nesusikeltum savo problemų. Nu, nesugadintum nieko, nepridarytum problemų aplinkiniam. Būtent, kad gerbti žmonių, kurie toj teritorijoje gyvena papročius ir jeigu jam atrodo, kad čia ta jo pieva negalima važiuoti, tai ir nevažiuokim. Aš tą klaidą padariau, puikiai atsimenu, ankstyvą 1997 metų rytą, kada su tokiu Jogaila Murkūnu pareičiais pripjaustėm saulių pas žmogų pievoje. Tada mes nesupratom, kad čia bloga darome, kai ryte jau atsibūdom ir atėjo kaimiečiai su dalgiais ir su šakėm, supratom, kad padarėm blogai ir dabar visiems tai skiepėjo. Nu, nedarykit šito. Žmogus ten augina gyvulius, žolę pjauna, nu, jam tai jo pragyvenimo šaltinis, jo gyvenimo būdas, o čia ateina miščionis ir nesupranta tos svarbos ir pirkia čia eibių. Taip, tai čia turbūt visur mes kalbam ir su motociklininkais ir kas bebūtų, sakykime, miškas, gamta yra, na, vis tiek tokia harmonija ir dažnai yra vis tiek susijusi su tyla, su kažkokia tai žmonių noru pabūti ir išgirsti paukščius, o ne ten motociklų burzgimą. Tai dėl to visiems
visiems ir akcentuojam, kad arba važiuokite kažkokias specializuotas vietas, nelyskite ten, kur yra daug žmonių ten su vaikais. Na, bet važiavimas įprastais automobiliais, vadinkim taip, standartiniais automobiliais ir normaliais keliukais, na, tai tikrai nėra nei draudžiamas, nei ką nors darai, nei tie automobiliai kaip nors garsiai burzgia, turbūt. Tai va, turbūt, kad aš irgi atėjau per ilgą, kiek nuo pirmo visureigių įsigijimo, ir kai aš pradėjau važinėti, praėjo labai lengva paskaičiuot, 97 metai buvo, tai kiek čia dabar, 24 metai jau prasidėjo. Tai tiesiog supranti, ką galima, ko negalima, ir aš grįžau prie nuo tų monstrų, prie standartinio visureigio. Vis tik tai jo pilnai užtenka tokiom kelionėm, ir kai žmonės klausia, kokią čia galima padangas uždėti, kam to reikia? Tik problemų bus daugiau. Aš suprantu, jeigu dalyvaut varžybose, taip. Bet taip, jeigu ten tikslas yra laimėti, tai taip, turi daryti viską. Bet tai yra legalų suderintos trasos, ten tuo metu turbūt paukščiai neperi, nu, organizatoriai visą tai žino. O kada, ypač jaunimas dabar, kada galima nusipirkti, mačiau ten Facebook'e, 300-400 eurų visureigis, bet technikinis, bet užsiveda ir važiuoja, tai vat visą tą blogą mūsų įvaizdį, matomai, kad vat tokie ir sukelia. Nes varžybose jisai negalėtų dalyvauti, nes jo finišo tas visureigis nepasiektų, bet teibių prikrėst, vat jisai gali. O tai vis tiek, jeigu tikrai labai normalus žmogus, galintis nusipirkti, tikrai mėgstantis gamtą, gerbiantis ją, mėgstantis nuvažiuoti kažkur tai gilinį mišką ar pasiekti, na, galų gale net ir sodybų yra įvairių ir nebūtinai ten labai jau geras kelias, ir ypatingai, kaip pats minėjai, kai pažliunga, tai na, būna tam tikrų periodų ir Lietuvoje, kada net ir savo sodybą pasiekti nėra lengva. Kokį patarimą, gal kokie čia automobiliai dabar būtų geriausi, ne kaip pirmas automobilis šeimoje, bet kaip toks, na, vadinkim, papildomas savaitgalinis, tokiam truputėlį pramogai, na, daug kas perka. Ir kelionėms. Vis tiek visur, jeigu yra įdomiau keliauti dėl to, kad jeigu mes paprastu automobiliu lankom kažkokias lankytinus objektus, tai sakykim, tuos objektus ir aplankom, bet kad tarp tų objektų nusukus nuo asfaltų yra ne tik kad mažiau žinomų, bet rečiau lankomų, bet ir įdomių dalykų, tai to tai lieka nepamatytų. Tai vat, jeigu kokį visur reikia pirkti, visų pirma reikia pirkti didelį, nes kelionėje reikia susidėti daiktus. Dar kas yra patogu, jeigu visur reikia didelis, jame galima gauti lovą pasidaryti apie 2 metrų ilgių, tau atpuola kemperių tampa, tam tikrų. Tam tikrų kemperių, jeigu nesi pakankamai išlepęs. Nu, pavyzdžiui, aš visiškai nesu kemperininkas ir man tai yra nepriimtina, tai tada sidėk namuose, viską turiu, čia tokie nei namai, nei ne namai. O vat visur reikia, tu gali mantą vežtis, tu gali jame miegot, tu gali su juo pravažiuot, ir tik tai galbūt žmonės ne visada turi laiko, taip. Norint įdomiai važiuoti, tam reikia padėti nemažai laiko, pasidėti prie interneto, prie žemėlapio, kad surastus įdomius kelius ir objektus. Tai vat, kaip ir pagalba, vėl aš čia atėjau. Tiesiog pastaruoju metu, ypač tai dar privertė karantinas, kada renginiai visi užsidarė. Tiesiog sėdžiu ant to, kad ruošiu maršrutus žmonėms, kurie galėtų keliauti nesukdami galvos. Nusipirko tą maršrutą, turi treką, turi taškus, kuriuos reikia aplankyti, turi aprašymus, prašau, keliauti. Kur juos surasti, Vaidotai? Svetainėje safari.lt. Jo, aš šiek tiek mačiau, netgi įsivaizduoju, kad nelabai ir lengva paruošti tokius maršrutus, reikia turbūt viską suvažinėti, aprašyti. Tai paprastas toks dalykas, atrodo į Labanorą važiuota, nu nežinau, šimtus jau kartų, kada nuo jo pradėjau, nes galvojau, čia lengviausias maršrutas, tai tam, kad paruošti tokį treką, kurį atiduot žmogui, kad jisai galėtų nuvažiuoti standartiniu visureigiu įdomiai, aš 3 kartus važiavau į Labanorą. O po to dar sėdėjau ant to treko redagavimo, ant medžiagos rinkimo. Tai faktiškai, jeigu žinomas kažkoks maršrutas yra ir jį padaryti, įvilkti tokį pavidalą, kad galėtum parduot, tai ant jo 2-3 savaitės sėdė ant to vieno maršruto. Tai, bet tai vis tiek dabar iš tiesų atsiranda daugybė, nežinau,
prietaisų palengvinančių žmonėm orientavimasi, nes kiti bijo nelysti į mišką, ne tai, kad užstriks, bet bijo, kad nežinos, kaip surasti. Tai iš tiesų dabar viskas daug lengviau turbūt, galima priimtina visiems, tokiam neprakutusiam žmogui, kuris per daug, nebūtinai orientacininkui, tik tai suprantami tie žemėlapiai ir tos programėlės puikiai veda, aš taip suprantu. Puikiai veda. Dabar prie progos prisiminiau mūsų pirmus žemėlapius, kada pirmos kelionės visureigiais buvo ten prieš 20 su viršų metų. Tai aš į Žemės ūkio ministerijos kažkokius Žemės ūkio naudmenų žemėlapius buvau gavęs, tai buvo patys geriausi to meto žemėlapiai, kokius galima gauti. Tai liuks. Iš tiesų laidos pabaigai norėčiau palinkėti visiems nebijoti, gerai pasiruošti, pasinaudoti tais patarimais, kuriuos paminėjo Vaidotas, pasiimti tuos daiktus, kuriuos reikia pasiimti, kad jaustumėtės saugiau ir gerbti gamtą, gerbti vietinius žmones ir tada viskas bus gerai, tos kelionės bus smagios ir tikrai galima bus pamatyti visiškai kitą, nors ten per visureigio langą vaizdą, negu važiuojant įprastu keliu. Tai ačiū Vaidotai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi keliautojas ir tinklapio Safari LT įkūrėjas Vaidotas Marozas. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.